Sveiki atvykę į Vilnius, sveiki atvykę į Lietuvos futbolo federacijos stadioną. Šiandien čia futbolo šventė, šiandien čia didysis futbolas. Tai yra pakeliui į Braziliją, tarkime taip, tai yra rungtynės, kuriuose Lietuva ir Graikija kovoja. Na, abi komandos kol kas deklaruoja, kad galbūt antra pozicija yra siekiamybė. Ir noras tęsti kovą iki pabaigos, noras keliauti į Braziliją lieka ir vienoje ir kitoje pusėje. Lietuvių situacija galbūt šiek tiek labiau sudėtinga, bet rinktinės treneris Čiaba Laslo sako, kad štai šios rungtynės, būtent rungtynės su Graikais bus labai svarbios. O čia su mumis dabar yra Čiabos Laslo asistentas Stasys Baranauskas, kuris buvo su komanda visas tas dienas, kol čia buvo stovykla, kol buvo ruošiamas rungtynėms. Sveikas, Stasy, kaip nuotaikos komandai? Labas vakaras. Komandos nuotaikos puikios. Sudarytos buvo geros pasiruošimui sąlygos, tiesiog idealios. Komanda ruošiasi ir visą laiką buvo kalba apie tai, kad reikalingi būtent trys taškai. Todėl komanda išeis tikrai pasiruošusi kovoti. Be Žydrūno Karčiamarsko, be Mariaus Žaliuko, be Deivido Šembero, be Darvido Šerno galime vardyti tos žaidėjus, kurie buvo svarbus rungtynėje ankstesnėse rungtynėse. Kiek tai lemia situacija komandoje? Kiek tai yra, dėl to yra sunkiau? Na, tai objektyvios priežastys, nes tai traumos geltonos kortelės. Tačiau nieko nepadarysi, jeigu tu nori užimti aukštesnę vietą, tu turi kovoti. O šita tokia situacija čia ne naujiena, kadangi kiek buvo rungtynių pastoviai, keičiasi 4-5 žaidėjai, tai komanda jau prie tokių sukretimų pripratos. Nėra ne tik Žydrūno Karčiamarsko, nėra ir Giedriaus Varlauskio, kuris kaip ir buvo pagrindinis dubleris mūsų pagrindinio vartininko. Emilijus Zubas, jaunas vartininkas, pasitikėjote būtent juo. Pasibaigusiam Lenkijos čempionatės buvo išimtas geriausių vartininkų. Per treniruotės atrodė puikiai. Aplamai ir Paulius Grybauskas ir Rutkauskas taipogi atrodė per treniruotės labai gerai. Su vartininkais aš nemanau, kad turėtų kilti šiandien problemas. Turnyro lentelėje su Graikais -5. Jeigu laimite šiandien, tai yra -2. Išvykoje jiems pralaimėjote ir tarsi išlyginate situaciją. Tai yra, galime kalbėti apie tai, kad lygiosios ir su Slovakija, ir su Graikija, jeigu laimite šiandien rungtynes, bent jau vertinant taškus. Tai yra, ar tai reiškia, kad mes tiesiog paleidžiame bosnius į pirmą vietą ir su Slovakijais ir Graikais mušamės dėl antros vietos, ar tai įmanomi ir kiti scenarijai? Na, aš manau, kad šiuo atveju vyksta kova dėl antros vietos, nes Bosnija jau dabar triuškina Latvijos, taip kad Bosnija jau nuėjo. O sėkmės atveju, čia dar lieka daug rungtynių, dar ir mūsų komandai, ir graikam, ir tiem patiem slovakam, dar visiems reikės kovoti, to labiau, kad graikam liko su slovakais, mes jau praėjom, čia dar laukia įdomi kova. Saulius Mikoliūnas krašto gynėjo pozicijoje dėl to, kad neturite alternatyvos ar dėl to, kad tiesiog vis tiek aikštėje turi būti visi trys. Ir broliai Česnauskai, ir Saulius Mikoliūnas, o jų pozicijas kaip ir dubliuojasi. Na, Mikoliūnas tikrai šiandien dienai labai atrodo tikrai labai puikiai, bet situacija tokia. Slovakijoje jisai gerai sužaidė šitoj pozicijoje. Žinot, rezultatas buvo teigiamas, todėl nesinori kažką tokio keisti. Vienas iš tų žmonių, kurie buvo, galima sakyti, ko ne pirmą kartą išbandyti rinktinėje, buvo ir Deividas Matulevičius Slovakijoje, šiandien vėl pagrindinėje sudėtyje. Dėl to, kad Šerno nėra, ar jeigu jisai būtų kitokia situacija, ar tiesiog to žaidėjo dabar irgi pasitikite labai? Čia dabar vėl kalbėti taip, kaip būtų, nu, sunku, kad tačiau aš manau, kad Deividas tikrai šitą vietą nusipelnė. Ir šiuo metu yra tikrai puikios formos. Na ir rezultatai Rumunijai rodo, kad žmogus yra tikrai padaręs didžiulį žingsnį į priekį. Štai žiūrėkim, komanda jau užėmė antrą vietą Rumunijoje, o jisai ten buvo vienas iš pagrindinių snaiperių. Todėl aš manau, kad tikrai vertas šiandien žaisti pagrindę. Laimėsim šiandien? Mes to norim. Tvarkoj, ačiū Stasiui Baranauskui, gerų rungtynių, o mes keliaujame į trumpą reklamą ir po to jau grįšime į rungtynę. Su jumis bus kolega komentatorius Tautvydas Meškonis. Gero futbolo, likite su mumis.